Būtent iš tokios perspektyvos šiais metais į 700 metų jubiliejų švenčiančio Vilniaus meno lauką kviečia pažvelgti rudenį galerijų ir parodų sezoną pradedantis Vilniaus galerijų savaitgalis. Čia dirba ir mano kolegė Dovilė Lisauskaitė. Tiesa, aš jos nematau, tai nežinau, ką ji mums čia paruošusi, bet tikiuosi, kad papasakos ir tai, ką galerijų savaitgalis paruošęs. Dovilė, žodis tau. Labas vakaras, laba diena Lietuva. Iš tiesų galiu jums drąsiai pasakyti, kad tikrai žinau, kur jums po šios savaitės darbų reikėtų užsukti. Nes būtent čia galerijoje Arka, vienoje iš 36 galerijų, kurios šį savaitgalį dalyvauja šiame festivalyje Vilniaus galerijų, meną kuria ir garsas. Tikrai, bent jau šioje instaliacijoje galima pasijusti kaip po gero masažo ir geros meditacijos. Nuo kiek gražių, gerų dalykų šį savaitgalį bus daugiau negu 30 Vilniaus vietų, mes pasikalbėsime su festivalio kuratorė Indrė. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai kas tokio gražaus, raminančio ir galbūt įkvepiančio bus dar? Šiemet, kaip jau minėjot, turim 36 dalyvaujančias kultūros įstaigas, galerijas, muziejus ir beveik 50 skirtingų parodų, turbūt ne daugiau negu 50, 14 atidarymų, beveik 40 skirtingų renginių, tai edukacijų, ekskursijų, kūrybinių dirbtuvių, maršrutų. Tai tikrai savaitgalis pilnas kultūros ir veiksmo ir tokio, na, meno sezono pradžios. Beje, reikėtų pasakyti, kad būtent šioje galerijoje, galerijoje Arka, yra interpretuojama japonų etnologo mintys apie tai, kad, na, skirtingai mes suvokiame erdvę, skirtingai mes suvokiame garsą, priklausomai nuo to, esam dviese ar daugiau mūsų, o galbūt vienas. Tai štai tokių įdomesnių sprendimų ne tik iš Lietuvos taipogi bus galima išvysti. Taip, tai turim tikrai daug dalyvių ne tik iš Lietuvos, bet menininkai yra atvykę net iš Australijos, Škotijos, Latvijos, Lenkijos ir Arkos galerija, kurioje veikia net dvi parodos, yra vienas iš tų atvejų, kai turim Lenkijos menininkų parodą, aprengtas namas ir čia bent ši paroda yra bendradarbiavimas tarp japonų ir lietuvių, tokia scenografiška, tikrai įtraukianti ir padedanti garso ir kitokių priemonių pagalbą permastyti erdvę, pačią erdvę, kaip mes ją suvokiam, jaučiam ir galim kitaip interpretuoti. Beje, šį kartą bus pakviesti žiūrovai ne tik pasivaikščioti po įvairias Vilniaus galerijas, bet bus pakviesti ir į ekskursijas. Kokios jos ir kam skirtos, kai kurios bus tik tai šį savaitgalį? Taip, tai Vilniaus galerijų savaitgalis organizuoja specialius ekskursijų maršrutus, jų sudarėme net tris. Tai vienoje maršruto metu bus galima aplankyti 4 galerijas ir jose veikiančias parodas, pabendrauti kartais net su menininkais ar galeristais, užduoti rūpimus klausimus. Ir turėsim ekskursijas lietuvių kalba, anglų kalba ir sekmadienį vykstančios ekskursijos bus lydimos vertėjų į gestų kalbą. Tai tikrai labai norėtume, kad žmonės, kurie galbūt nedažnai turi galimybę įsijungti į galerijas, į ekskursijas, prisijungtų sekmadienį. Tai visą tokią informaciją, kadangi reikia registruotis, galima rasti mūsų internetinėje svetainėje vilniausgalerijusavaitgalis.lt. Beje, šis savaitgalis yra kaip ir įžanga į būsimą galerijų sezoną. Šie metai buvo skirti daugiausia Vilniui, kuri švenčia 700 metų jubiliejų. Galbūt jau menininkai ir galerijos galvoja, o į kurią pusę pažvelgs artėjančiame sezone? Tai šių metų tema būtent yra aukso amžiai, kadangi programą pradėjom ruošti metų pradžioje, tai tikrai niekur kitur negalėjom pažiūrėti tik tai į Vilniaus miesto jubiliejų, Vilniaus istoriją. Ir dalis parodų tikrai atliepia tą mūsų norą kalbėti ar kažkaip analizuoti, kaip mes interpretuojame istoriją, kaip veikia skirtingos bendruomenės, ką galim pasisemti iš paveldo ir jį naujai interpretuoti. Ir matosi labai ryški tendencija, kad menininkai pasitelkia tekstilę ir tekstilė yra ta dominuojanti medija, kurią bandom išreikšti visas šitas idėjas. Ačiū Jums už pokalbį. Na, o jeigu Jūs irgi norite
pažinti Vilnių 36 galerijų pagalba, tai šį savaitgalį tikrai galite tai padaryti. Festivalis jūsų laukia. Užsukite. Čia iš tiesų be galo gera. Grįžtam į studiją, Jovita, žodis tau. Ačiū kolegė Dovilė Lisauskaitė. Manau, tikrai galerijų savaitgalis galėtų atsidurti ir jūsų savaitgalio planuose.